Daug ko esam prisakę. Manau, mes norim kovot kaip pasnėse varžybose. O visa kita, kaip bus, tai bus. Nu, šiaip čia ir tikite, kad galite pakeisti šitos serijos eigą. Kur ten pat? Ką žinau, Lietuvos istorija gal taip nebuvo. Aišku, mes rankų nenuleidžiam, bet to mums nėra kur trauktis ir nėra ką prarast. Kokia galbūt psichologinė komandos būsima dabar? Ką žinau, psichologinė, aišku, visi nusivylė tikrai vakar. Įdėjo daug jėgų ir tos kvailos klaidos palaido mums varžybas. Ką padarys? Iš klaidų mokamas. Laimėjo tai, kad silpnų vietų neturi. Daug nes laimėjo. O šiaip kažkokių niuansų yra. O nuovargis jaučiasi? Nuovargis? Ką žinom, mes galim sakyti antrojo sezono pusėje. Tikrai neturėjo daug varžybų, tai manau, tokio didelio nuovargio nėra. Kokios buvo tos pagrindinės pralaimėjimo priežastys? Klaidos. Nesimetimas iš šono. Padarėm tokių paprastų klaidų, kurie bėgo, įmetė idėją. Gale. Galbūt patirtis šiek tiek sužaidė, kad vis tiek žalgiriečiai yra labiau patyrę. Patirtis, ne patirtis. Aišku, kiekvienas gali suklysti. Išmintat kamuolį šautą, bet ką žinau, jeigu nėra žmonių neklystančių. Tai aišku, jie labiau patyrė pagal metus, bet mes irgi esam, aišku, jaunesni, bet kovojam, bet tai yra paprastas klaidas. Neišsimetėm iš auto, žaidžiami 2-2 praradom kamuolį. Ką padarysim?